Labas draugai, su jumis vėl Evgenijus ir tęsiam apie mano veiklas, apie mano gyvenimą. Ir septintas video. Ok, pasibaigė mano turbūt toks pirmas etapas gyvenime, mano verslo patirčių, veiklų patirčių ir man jau 24 tikriausia. Ir tas pirmas toks etapas tų patirčių, jis pasibaigė. Aš gavau daug labai patirties, įvykių, visko tikrai nepapasakosiu, jums visokiais būdais bandžiau uždirbti ir pinigus, ir kažkaip realizuoti save. Nepasakosiu apie santykius, apie tai, kad buvau įstojęs į teisę. 16 metų baigiau mokyklą vidurinę, 91-ais. 92-ais, 17-ais įlaikiau vairuotojo pažymėjimą. Įstojau ir būčiau turbūt jauniausias teisininkas, nežinau, Lietuvos istorija galbūt, nes baigiau mokyklą vidurinį 16, nes 6 metų pradėjau ją, mokinausi rusų mokykloje, kurioje buvo tik 10 klasių, lietuvių buvo 11, ir tai įstojau į tą universitetą, nes norėjo tėvai, ar buvo teisus, ar neteisus, čia aš negaliu nuspręsti, ar būtų geriau, ar būtų blogiau, bet principinis dalykas toks, aš aišku mečiau po metų, nes man nepatiko, aš nenorėjau. Ir užsiėmė visam tom veiklom ir va, tai tiesiog kažkur iki 23-24 metų. Ir kaip jums pasakoju, pamatėt, kad beveik 6 video, tai yra apie Kaliningrado sritį, Kaliningrado miestą, apie tas veiklas, kurias aš ten vykdžiau. Noriu dar trumpai uždaryti šitą temą, nes aš po to niekada į Kaliningrado sritį negrįžau. Papasakosiu, ką dar ten veikiau, iš ko galim užsidirbti. Ir mes jau keliausim į Lietuvos Respubliką ir papasakosiu sekančią video apie darbą mano Philip Morris kompanijoje, kuri yra didžiausias tabako gamintojas pasaulyje. Ir aš dirbu, buvau atsakingas už Kauno regioną ir papasakosiu, kaip vyko. Ir taip pat, kur aš įstojau, pradėjau mokintis, kas mane įtakoja, mane mano tu laiku antrą pusę, kuris sako, kad tu čia turi gauti diplomą, nors nesvarbu, ką aš mėgstu, koks mano talentas, ką aš darau. Jei buvo nesvarbu, nes jei įtakojo tėvai, kaip čia galima būti be aukštojo, ne įtakojo mane, ar aš atstovėjau KTU. Bet apie tai papasakosiu kitam video. Taigi, ką aš dar dariau Kaliningrade ir Kaliningrado srityje? Vienas iš verslų, kadangi mes buvom susiję su logistika, krovinių gabenimu ir visą tom, taigi mes puikiai išmanėm sistemą, tai reiškia, kaip užregistruoti vilkiką, kaip jį išmuitinti, kaip jį parvežti, pastatyti anaiskaitos, sakykim, tai yra kad toks slengas, ne, pastatyti anaiskaitos, turbūt taip nesisako, bet mes taip kalbam. Tai būdavo, reikėdavo tam tikrų sąlygų, mokėti kas mėnesinius mokesčius, gauti tos leidimus, kas visada viskas būdavo, visą gyvenimą deficitas, dabar galbūt deficitas tik pinigų, viską kitą gali nusipirkti. Tais laikais taip nebuvo, kvotos būdavo, kiek tų vilkikų gali būti Kaliningrado srityje, turi tas kvotas kažkaip tai tilpti. Ir mes padėdavom lietuviam, kurie norėdavo, kaip aš pasakoju, jeigu jūs atidžiai žiūrėjote apie logistikos verslą, kaip aš pasakoju, kad gali nupirkti pigesnį vilkiką, tau reikia mokėti mažiau mokesčių, tau nereikia TIR leidimų. Ir dėl to tu gali su mažesniom investicijom, tai yra nupirkti vilkiką su puspriekabė, gabenti krovinius ir užsidirbti. Todėl daug lietuvių išeidavo, sakykime, iš Linavos, tai yra tokia vežėjų asociacija, ne, kuri ten viską tvarko ir daro. Ir jie tos vilkikus užregistruodavo Kaliningrado srityje. Mes buvom atidarę keletą įmonių, reiškia, priimdavom, padėdavom žmonėm užregistruoti ant mūsų įmonės, išduodavom visus dokumentus, numerius, kas metai reikia numerius keisti, apžiūras praeiti, remontuoti, servizai, kad jie galėtų užsiimti verslų. Tai yra, mes padėdavom tokius dalykus daryti. Taip, be abejo, jeigu nori žmogus pats daryti įmonę, bet reikia direktorius, reikia ten darbuotojų, reikia buhalterijos, kiti nenorėdavo ten nei gyventi, nei kažką daryti, todėl kreipdavosi į mus ir mes padėdavom tai sutvarkyti. Tai būdavo arba vienkartinis mokestis, arba kasmėnesinis mokestis, arba už tam tikras paslaugas, paimdavom kažką tai tam tikrą savo mokestį, sakykime, buvom tarpininkai. Paslaugų tarpininkai, kas, ir šiame pasaulyje viskas vyksta ir iš tikrųjų man labai patinka tokie dalykai,
Na, aš tokiam tarpininko paslaugam duočiau, nežinau, 10 balų, tikrai duočiau, kodėl, nes tai yra smagu, fainai, vėlgi mano psichotipui, minusai be abejo tokių veiklų yra tai, kad tu visada kaltas, nes tu yra paslaugos užsakovas, ir yra, sakykime, pardavėjas pirkėjas, taip geriau paprašiau pasakyti, ir tu visada kaltas, pirkėjas ten kaltina, kad didelė kaina, pardavėjas sako, kad pigiai parduodi, pagaunant idėją, vis tiek tu tarp dviejų ugnų, nieko nepadarysi, taip yra. Bet jeigu ta kaina, kurią jūs mokote, kad jūs esate tarpininkas, už to gyvenat, už dirbat pinigus, jeigu ta kaina, kurią jūs mokote už tos konfliktus, yra verta to, jums ta veikla patinka. Man ta patinka, nes aš stengiuosi visada padaryti, kad tai būtų naudinga visiems ir man tai patikdavo. Gal kažkams atrodys, va, tu nieko nesukuri, nepadarai, tu tiesiog tarpininkauji, gudrauji. Čia toksai, žinot, žmogus, kuris taip galvoja, tai čia tik tarakonas galvoja, taip šnipžda jam, nors iš kuris pagrįsto negali, nes tai yra vis tik darbas, tai yra rizika, tai yra pinigai, tai yra atsakomybės, čia visgi, kaip būtų, tai yra tikras kaip ir mūtinis tarpininkas ar visi kiti. Jo, ir tas paslaugas atlikdavom. Čia stengiamės kuo daugiau, kadangi mes jau ten buvom vykdė verslus jau ten, 2, 3 metus, 4, tai mes jau turim patirtį, turim pažinčių, mes viską suprantam apie tą sistemą, reiškia, mes galim padėti tiem, kurie nieko nežino. Ir man patinka, tai iš kur manau, kad yra nauda, net buvo toks kaip startolis, sakykime, mano vienas mokinių norėtų daryti Danijoje gal, va toks lietuvių emigrantų integravimas į tą šalį, kad būtų lengviau, tai yra teisinės paslaugos, įmonė daryti, gauti banko kortelės, labai puikiai paslauga, bet nežinau, mentalitetas matyti žmonių toksai, kad jie nenori mokėti, geriau jie kankinasi 2-3 metų, patiria visas problemas, patiria visus turtus, sumoka 5 kart brangiau negu už tą paslaugą ir būtų padaryta per mėnesį, bet čia, žinot, protingas negimsti, protingų gali tapti. Niekas protingas negimė, yra pasirinkimas būti protingų, logiškų, adekvačių iš šį pasaulį, suprasti, kas yra kas ir kad negali viską daryti, gali ir mašiną remontuoti pat savo daryti, bet paskui koks ratas nukris ir negali būti visų galų meistras. Taigi, muitinės tarpininkai, įmonės atidarinėjom, tai yra uabus visus tos tokia kaip paslauga, automobilių priežiūra, detalių priežiūra, detalių restauravimas, rasdavo meistrų, reiškia viskas, kas susijęs su vilkikais, ar jų funkcionavimų, sakykime, tai mes darėm. Tai buvo irgi tokie, aš manau, kad buvo pakankamai neblogi pinigai, bet vėlgi, koks minusas, tai aišku, nebuvo sistematizuota, nesakykime, kad nebuvo apskaitos, bet buvo, kiek yra dokumentų ant stalo, ta tvarka, yra kažkoks ofisas, be abejo, ten yra kažkai buhalterija, taip toliau, bet kompiuterių nebuvo, niekas nesunaudojo tokiom technologijom, kai dabar, todėl kažkas gal pakritikos, taigi lengva, nupirkai sistemų, nupirkai ten, panaudojai CRM sistemą ar dar kokias ir tu viską gali kontroliuoti, tada nebuvo to. Tai buvo, žinot, faksai, televizorius ten su 5 kanalais, video magnetolos ten, ir buvo dar kasetės automobilėje, kasetės, ne CD, ne, dabar ten USB, fleškuitė, ten per Bluetooth, per telefoną gali klausyti, tada buvo kasetės. Tai va čia toks, paskui atsirado, aišku, CD, magnetolos, kompaktinių diskų, ne. Todėl ta veikla įdomi, bet jinai, aišku, reikalavo labai didelio kruopštumo, labai tokios disciplinos, skaičiuoti, skaičiukai, labai gerų buhalterių, labai atsakingų asmenų, plus be abejo, nebuvo visiškai jokios paieškos klientų, tai buvo kažkas kreipėsi, kažkas girdėjo, nebuvo tokios kaip reklamos, kad mes tokie teikiam paslaugas, nebuvo suformuota, ką mes darom, kai dabar tu ateini kokį Google'ą, susirandi, ten viskas aprašyta, paketai kokie ne, taip toliau, tai aišku, dabar jau čia aišku protingas aš, bet tada, taip buvo, kaip buvo. Toliau dar viena to kaip veikla, yra nemažai tokių veiklų buvo, aš tiesiog noriu uždaryti tą gyvenimo etapą iki 24 metų maždaug mano tą gyvenimo etapą, tą patirčių. Be abejo, darėm įvairiai. Padėdom žmonėm išmūtinti į lengvas automobilius. Padėdom surasti žmogui, tarkim, Kaliningrado srities gyventojų, kuris nori automobilį, o Lietuva, žinot, Kauno turgus, vienas geriausių Gariūnų turgus buvo tada. Surasti automobilį, nes mes Lietuvoje gyvenam ir gimėm, tiesiog taip susiklosti, kad kažkodėl tik Kaliningrade turėjom verslų veiklų, surasti automobilius, tiesiog darydom viską, kas įmanom, iš ko galima užsidirbti, kadangi tu esi toj šaly, kur
iš to šalies, kur yra kažko tai gero, nedeficitinio arba pigiau, tu iš to užsidirbdavai. Ir tai nelaikau, kad tokių gal verslų, bet iš kitos pusės verslas yra tada, kada tu kažką perki parduodi, ne, nu, tu uždirbi pinigus iš kažkokio tai veiksmų. Ir kiti, kas vadina darbą samdomą atseit, kad tu gauni gale mėnesio, pabaigo mėnesio atlyginimą, tai čia yra ne verslas, tu parduodi savo laiką už pinigus, tai yra parduodi savo valandas. Todėl čia irgi toks pat verslas, tu kada kažkam kažką parduodi, gauni pinigus. Taigi, automobilių irgi taip pat verslas, tai yra tokia lengva ten, kažkas tai padangos, kažkas tai detalės. Bet tokio, kad suformuoti jums papasako, dar va tokio, kai verslo jau nebuvo, manau, kad va, viskas. Maisto prekybai, kai sakiau, aš papasakosiu, galim ir dabar papasakoti. Tiesiog ieškodavom, kur pigiau nupirkti, kadangi visą laiką buvo didelė paklausa, nu, produktų. Ir buvo problema, kad tų produktų būtų parduotuvėse. Ir tai buvo labai nesudingas verslas. Nu, nesudėtingas tame kontekste, kad gaut nupirkti ar atvežti, reikia aišku pinigų, kad nupirkti, tarkim, 10 tūkstančių dolerių, kad nupirkti, pavyzdžiui, keksiukų puspriekabę. Nu, pavyzdžiui, ten 10 paliečių. Nupirkti, atvežti čia, išmuitinti, sakykime, apiforminti, gauti sertifikatą, kad jie ten nenodingi, nepasenę ir taip toliau, ir išvežėti parduotuvės. Problema numeris vienas – išgauti iš tos parduotuvės pinigus, nes šiandien parduotuvė yra, po savaitės atvažiuoja, jinai užsidarius. Pinigų niekada nebūna pas juos, eini, vat būdavo darbas pagrindinis važiuoti ir vat rinkti tas pinigus, tas dalimis ir įvairiai, nu, nieko nepadarysi. Todėl čia, aišku, reikėdavo labai griežtą atsakomybę už pinigus, neleisti, nepirkti kažką dar, kol negavai, nes taip gali įsisukti, paėmė čia, išleidai ten, nupirkai, nuvežė, bet jeigu sustoji arba, ir žiūri, kad tu jau vėl nuostoliai pas tave. Todėl tokius darydavom. Irgi taip pat, kadangi vėlgi, ne, per vandenį mes susipažinom, per pardavinėdami vandenį, gazuotą vandenį šaltinėlis, kaip pasakom. Nu, čia aš verčiu tą šaltinėlį, iš tikrųjų Radničiok. Gal net registrė, galėtume atrasti ne, tą įmonę, bet tai nebuvo Radničiok pavadinta, tiesiog vanduo buvo pavadintas. Ir tokius dalykus irgi darydavom, bandėm kažkur, sakykime, užsikabinti kažkur galbūt. Jo, bus populiaru, bet kadangi mes, sakykime, nedarėm kažką tokio wow, nekūrėm kažkokios tai sistemos, nežiūrėjom tai, kaip sukurti milijoninį ar multimilijoninį verslą, ne, tai yra klientų paieška, kaip su jais bendrauti, komunikuoti, kaip jas prieišti, tiesiog paprasčiausia tai būdavo, nu, mes darėm šiek tiek visi, nieko ypatingo, nei nieko blogo. Tiesiog bandai surasti pigiau, parduoti tiems, kam to reikia, kas to neturi ir užsidirbti tų pinigų. Iš tokių įdomių dalykų, kaip, nu, buvo, pavyzdžiui, tokia įdomi tema, kai buvo tais laikais, buvo metalos ir metalo supirkimas, perpirdimas, vežimas į užsienį. Be abejo, irgi vėl taip pat būdavo, aš net ir Lietuvoje būdavo, kažkas pasamdo, mokėdo didžiulis pinigus, ten tu galėdavo uždirbti per dieną, kai tu tą metalą varė ar dar pjaustai, tiesiog važiuoji į sandėlį, supjaustai visos rankos paskui nuo metalo su drožliu. Tu uždirbdavai gerus pinigus per tą dieną, dvi ar tris, supjaustai metalą, pakrauni į fūrą ir jį veža į užsienį. Veždavo, aišku, įvairiais būdais, man neteko vežti metalo. Tai yra didžiuliai pinigai, didžiulis uždarbis, be abejo, ir taip pat ir būna, kad tu gauni tų metalų, tu gali parduoti, kas superkinė Lietuvoje, tu jau uždirbi kažkiek, tarkim, ten, nežinau, ten 30% galbūt, ne, po to tu veži į Lenkiją, iki pravežti, išmuitinti, nežinau, užkyšius kažkaip tai, tais laikais, ja. Tu dar gauni, bet ten gauni gal dvigubą, jeigu tu į Vokietiją nuveži, dar daugiau gauni, ne, tai va čia toks, kas ant kiek rizikodavo, kas, kur sustodavo, daug ką ir atimdavo, ir ten ir pavogdavo, ir įvairiai būdavo, todėl toks. Buvo per stiprus tas verslas, toks per daug neaiškus, visgi traukdavo visada tokie, nežinau, daugiau legalūs verslai, naudingi žmonėm, nors, nu, taip darė kiti. Ir Kaliningrado sritys, tai yra, nu, toks, sakykime, toks visą laiką būdavo pusiau karinis objektas, nes saugoja per Baltijos jūrą prieimą, daug visokių miestų, taip, Zelenogradskas, Zelengorskas, net tu negali įvažiuoti. Jeigu jūs užsienietis, nesvarbu, kad pas tave yra viza, arba tu gali be vizos važiuoti, bet nu, mes užsieniečius, tu lietuviškais pasais, ir negali važiuoti net be leidimo. Nu, leidimą mes aišku gaudom, surazdom ten draugų, kariškių, kurie duodo leidimą, nes pas mane ir parduotuvių būdavo ir tose miestuose, kurie skaitydavosi karinę tokią kaip zoną, nes išėjimas prie jūros, bet ten jokių ten tų karinių nebūdavo. Nu, kareivių vaikščiodavo be abejo, gatvėmis ir pirkdavo, ir mūsų maistą, ir vandenį, bet nu, nebūdavo tai kažkokia tai karinė respublika, bet iš esmės tokie buvo pribojimai. Ir kadangi tai yra visgi buvo antras pasaulinis karas, labai daug karinių įvykių buvo, tai be abejo, miškai visi pilni ten, visokių granatų, bombų ir ten taip toliau, pastovė kažkas susispragdindavo, rinkdamas grybus, labai pavojinga, ir buvo daug nuskendusių laivų. Ir vienu momentu, kai tas metalas supirkimas buvo aktualus, Europa pirkdavo jį,
atsirasdavo tokia tema laimėti kaip tokį, kaip ne aukcioną, nu, galima sakyti, kaip konkursą tokį, ne, kad tu turi teisę gauti, tavo įmonę gali gauti, iškelti laivą ir jį supjaustyti ir parduoti kaip metalą. Tu sakai, gaudavai kaip leidimą tokį. Nu, tai bet toks paprastas versas, varos kamba, iškelti laivą. Bet laivas, tai, nežinau, 30-50 metrų ilgio, didžiulis, tam, kad jį iškelti, reikia sumokėti 100 tūkstančių dolerių, jį iškelia, tada turėtų supjaustyti, sumokėti dar ten 20 tūkstančių dolerių, kad supjaustyti, tada viską išvežti, parduoti. Gali parduoti, aišku, Kaliningrado srity, gali išvežti kažkur tai ten Lietuvoje, Lenkijoje, Vokietijoje, ten Prancūzijoje ir kitur. Ir be abejo, kiekvienas tavo veiksmas uždirbdavo tau vis didesnį antkainį, maržą, sakykime, net, tarkim, ten 120 tūkstančių kainuoja laivas, jeigu tu parduotum Kaliningrade, tu parduotum jį už 200 tūkstančių, tą metalą supjaustytą. Ten užvežtum gal į Lietuvą 250 tūkstančių, ten kitur, dar kitur. Tai, aišku, mums buvo tai didžiuliai pinigai, galvojame apie tai svarstėm, bet ten tiek viskas nestabilu, tiek neaišku, ką atšauks, padarys, sugebėsi parduoti, pasikeis kainos. Kas įdomu, koks tai laivas, pavyzdžiui, mes galvojame apie laivą tokį, kaip yra išminuotojas. Išminuotojas yra laivas pilnai aliumininis. Kodėl aliumininis, nes aliuminio metalas, pasakykime, lydinys, nepritraukia vandens minų. Nu, nes jis prie metalo ir susprogsta laivas. Tai jis išminuotojas, nes buvo iš aliuminio, aliuminijos tai nėra ten metalo tiek. Reiškia, minos nepritraukia. Ir, nu, tai vat, būtų pilnas didžiulis. Aš nežinau, kiek nesvėti tonų, 100 tonų, ten, nežinau, 200, aš dabar neprisiminsiu. Tai, bet jis min neutrališkai vadinosi, tai reiškia, išminuotojas ir visas aliumininis laivas. Reiškia, tu jį iškeli, supjaustai, parduodi aliuminį į supirktuvę arba išvežė kažkur eksportuoji. Tai va tokių visokių kažkas darė, tai aš važiuodavau ir mačiau, kaip tos laivus pjaustė, kaip jis utilizuoja, jo, darė žmonės tokius verslus. Taip pat jau prasidėjo privatizacija, jinai daug vėliau prasidėjo negu Lietuvoj, nu vis tiek atsilieka, bet jinai prasidėjo ir jau žmonės pradėjo išpirkinėti ir mūsų, kur buvo gamybinė tas patalpos ir ofisas kartu, ten ir tokios dar Azornaja ulica, kaip Ežero gatvė galima taip išversti. Ten jau aplinkui pradėjo statytis 5 aukščių, tos jau tokios naujos statybos, jau visas tas kleistėjo, žmonės investavo. Aišku, ten pokyčiai tokie, kad ten kažkas stato ir dirba ten 500%, tiesiog proto nesuvokiama. Tiesiog. Ir galima buvo tai irgi išsipirkti, privatizuoti, bet mes jau taip matyti, ar nusibodavo ten veikti, ar dar aš jau irgi norėjau, kaip sakau, jau taip į Lietuvą, nes susiradau antrą pusę moterin ir tai pradėjo, aišku, mane pušinti, kad aš įstočiau mokytis, kad užtenka čia keliauti, kiek galima, reikia namie kažką susirasti. Ir aš susiradau darbą Philip Morris'e ir jau grįžinėjau Lietuvą, tai nelabai buvo įdomu. Nežinau, ar mes būtume ten užsidirbę daug ar ne, privatizavę tas patalpas, reikėjo surinkti pinigų, ten kai visada tie visi aukcionai, konkursai, jie būna greitai, pinigų nesurinkom, tai kažkaip taip ir palikom ir nieko nedarėm. Ir paskui po truputų, kad taip kažkaip išpardavim viską ir viskas. Tai va. Tai vat norėjau šio septintas video aš baigti tą tokį savo, sakykime, aš laiku ketvirtį gyvenimo etapų, nes nu, tikrai ruošiuosi pragyventi 100 metų, tikiuosi pragyvensiu. Tai ketvirtį etapo, tą pirmą mano verslo, verkų patirties, atsakomybių, rizikų, nu kažkaip taip gal net, nežinau, man taip kaip papasakau, atrodo, kad gal kažkaip gražiai nuskambėjo, kad čia viskas tai buvo sėkmingai ir smagiai. Nu, nebūtinai turi būti kažkas tokio, kad tave ten papjovė, pašovė, ar nežinau, pavogė, ar kažkas dar, nebūtinai tai turi būti. Bet nedauždirbti pinigai, padarytos klaidos, nemokėjimas pamatyti perspektyvų, darėmas klaidų ir kaip rezultatas, lėtesnis augimas, mažesnis uždarbis, manau, tai irgi pakankamai skaudu ir tai yra problema. Tiesiog mes gal kartais net nepamatom, ko mes nepamatom. Mes nepamatom nedauždirbtų pinigų. Tas gražias istorijas sėkmingas paklausyti, papasakot galbūt galima, bet aš visgi, mano tikslas, mano socialinė atsakomybė šiuose video papasakot iš tikrųjų, kad viskas yra įmanoma, kad verslai taip daromi ir nereikia tam jokių ten ypatingų, sakykime, žinių ir tam nereikia baigti universitetų, vadybos taip toliau, nes kol tu baigėjo technologijos pasikeitė, žmogui kitų dalykų reikia paprasčiausia mokėti dirbti, prisimti atsakomybę, nebijoti rizikuoti, mokėti komunikuoti. Nebijoti ieškoti sprendimų, rasti sprendimus, neturėti stabdžių, visada suprasti, kad verslas, šis bet kokia veikla, tai visada yra rizika, visada yra stresas ir jeigu tai patinka ir tai veža kaip mane, tai reikia jau siimti,
O nesėdėti ofise ir norėti iki vakaro depresuoti, paskui gerti alų vakarais ir žiūrėti serialus, skustis gyvenimu. Nu arba atvirkščiai, jeigu stresas, veikla, verslas, nuolatinis, kiekvieną dieną galvojamas, kaip čia padaryti, išgyventi, išsisukti kelią, kaip tik atvirkščiai stresą, galbūt jis puikus specialistas, savo srities specialistas, profesionalus žmogus, kuris atlieka tam tikras užduotis ir jūs puikiai pritapsit kažkur, nereikia imtis verslo, nes nu kam. Kam, jeigu tai ne jūs. Todėl čia tokia žinutė mano labai svarbi. Taigi, turbūt tiek trumpai. Taip, pradėsim kitą etapą, kai aš pirmą darbą gavau, kur man mokėjo atlyginimą gale mėnesio, pabaigų mėnesio, tai bus įdomu paklausyti. Pusantro metų dirbau Philip Morris, žiūrėkit mano sekantį video, manau bus įdomu. Nu, be abejo, galite komentuoti, paklausti mane, kažką pasitikslinti, pasidalinkit video, kam gali būti aktualu. Ir viskas. Ačiū. Su jumis buvo Evgenijus. Ačiū. Pasimatysim sekančiam video. Iki.